Išvadas dėl dviejų paketų, bet bandysim išvadą priimti tik dėl vieno paketo, tai yra dėl valstybės kontrolės įstatymo, nes dėl viešojo sektoriaus atskaitomybės įstatymo turim šiokių tokių, na, politinių niuansų, kur nelabai aišku, kodėl iniciatoriai niekaip negali apsispręsti, ar Lietuvos Respublikos duonos valgytojai yra nusipelnę du kartus koncertuojančio premjero, ar tik vieną kartą, bet su visais duomenimis. Tai padarysim šiandien klausimus ir tuomet po tų klausimų matysim, ar vis dėlto kažkokią logiką pavyks įžiūrėti tuose siūlymuose, ar reikės bandyti formuoti tiesiog pasiūlymą patiems, ar galėsim kažkaip susitarti su vyriausybe ir pateikti suderintą optimalų sprendimą. Tai jeigu dėl darbotvarkės kažkas klausimų neturi, tai kadangi antra dalis yra klausimai ir ten mes nebalsuosim, aš gal siūlau pradžioj susidėlioti dalykus, dėl kurių reikia priimti formaliai sprendimus. Kadangi vakar buvo pateiktas paketas viešųjų pirkimų įstatymo pakeitimo, kur mūsų komitetas yra papildomas, bet mes jau turim vieną projektą atėjusi iš vyriausybės, dabar šitas atėjo iš prezidentūros. Tai turbūt laikysime įprastos tvarkos ir išvadų rengėjus, paliksime tuos, kurie jau yra komitete angažuoti viešųjų pirkimų temoj, tai yra Naglį ir Agnę, nebent kas nors norėtų prisijungti dar papildomai prie šito projekto. Ar galim sutarti? Tai gerai. Tai puiku, tai tada tiesiog aš siūlau tuos abu kažkaip projektus bandyti svarstyti kartu, nes ten kai kas yra susiję, tai gal juos reikėtų jungti paskui ekonomikos komitete ar kažkaip kitaip padaryti. Ir klausimas, kur vakar liko salėj toks pakibęs dėl vyriausybės išvados, vis dėlto pakeitimai yra dideli, už viešųjų pirkimų politiką, na kaip ten bebūtų atsakingai, yra ūkio ministerija. Man atrodo, reikėtų kreiptis į valdybą, kad valdyba paprašytų vyriausybės skubos tvarka pateikti vis dėlto savo oficialią išvadą dėl prezidentūros teikto projekto. Ar būtų prieštaravimų? Jo, gerai būtų. Tai tada kreipiamės komiteto vardu ir taip pat kreipiamės dėl turto disponavimo tų projektų, kur vakar buvo pateikti atskirų Seimo narių dėl aviacijos sporto bazių, taip pat, kad vyriausybė pateiktų savo išvadą. Tai, Sigita, ar aš ką nors pamiršau? Ten išvadų rengėjus tada skirtumėm Naglį su Petru, kadangi irgi pagal sritis yra. Petru turto disponavimo įstatymo jau ne vieną projektą turėjo, tai nebent labai prieštarautų, bet jeigu neprieštarautų, tai tiesiog siūlau jau nekeisti. Žmonės dirba, taip sakant. Neprieštarauja. Labai. Ir dėl kitos darbotvarkės, kitos savaitės, tai tada... Taip sakant, bandytumėm viešaisiais pirkimais užsimti, gal kažkokius klausimus pasidaryti, gal pasikvies tiesiog prezidentūrą pristatyti, jeigu galėsim išvadas patvirtinti, jeigu taip atsitiktų sėkmingai, nu tai bandysim, bet jeigu ne, tai tada ne. Ir atskaitomybės įstatymas irgi priklausomai nuo to, kaip mums čia seksis susitarti su vyriausybės kanceliarija ir finansų ministerija, ar mes randam kažkokį sprendimą, po kurio galim projektą numeris 2 įregistruoti, ar nerandam. Ar tinka taip? Tai tuomet gerai, tuomet pereinam prie valstybės kontrolės įstatymo. Aš priminčiau, kad čia yra tas įstatymo projektas, kurį įregistravom mes kaip komitetas ir kurį Seimas palaikė pateikimo stadijoje, nors paskui diskusijų kituose komitetuose buvo, bet, na, man atrodo, tos diskusijos iš esmės yra dviejų, tokie du blokai, matyti, diskusinių klausimų. Vienas klausimas yra dėl valstybės kontrolės buvimo valstybės tarnybos reguliavimo lauke, dėl ko aš primenu, kad mes esame gavę pastebėjimų tiek iš Europos komisijos, tiek iš kitų tarptautinių institucijų, kad iš esmės tai yra problema dėl institucijos nepriklausomumo. Kitas toksai galbūt daugiau emocijų sukėlęs dalykas buvo atlyginimų sistema, na, kuri buvo pasiūlyta panašiai Lietuvos banko atlyginimų sistemą, tai dabar mes turbūt su socialinių reikalų komitetu kažkur gravituojam į konsensusą ir tas siūlymas matyt labai smarkiai nesiskirtų, bet aš nežinau, iš vadų rengėjų buvo Agnė ir Naglis, tai Agnė,
ar pati, ar Naglis, kas galėtų išvadą pristatyti trumpai, kad, nes pastabų labai daug. Jas bet trumpai. Dalis tai yra techninių neapsiprotis ties techniniais dalykais. Taip, iš tikrųjų labai teisingai pirmininkė priminė, kad komitetas mūsų šitą projektą registravo 2018 metais, siekiant aktualizuoti valstybės kontrolės teisinį reguliavimą pagal šių dienų aktualijas, nes jis nebuvo peržiūrėtas nuo 2002 metų. Dirbam tikrai daug, pats visas svarstymas užtruko 2 metus. Ir reikia pasakyti, kad buvo patobulintas atsižvelgiant į pateiktas vyriausybės, papildomų komitetų, Seimo kanceliarijos, Teisės departamento pastabas, tikrai diskutavom ir ieškojom geriausio varianto. Ir tikrai išvada yra labai didelė, jos apimtis yra 130 lapų, pastabų virš dar daugiau, ten 100 pastabų, tai tiesiog reikėtų atkreipti pagrindinius dalykus ir mums apsispręsti dėl tokių trijų blokų. Tai pirmiausia, tai yra susijęs su aukščiausios audito institucijos savokos vartojimu. Kitas yra dėl valstybės kontrolės darbuotojų statuso ir darbo užmokesčio reglamentavimo. Ir dėl valstybės kontrolieriaus ir jo pavaduotojo atleidimo tvarkos. Mano siūlymas būtų, kadangi tų pastabų ir pasiūlymų yra daug, neiti per visus, o eiti per tuos, kuriems mes nepritarėme arba pritarėme iš dalies. Ir čia gal norėčiau paprašyti, gal Laura galėtų įsijungti, kad mes taip vis tik tai, kadangi jau čia yra nesvarbus darbas, tiesiog trumpai pereitumėm per visus ir tada komitetas apsispręstų, ar tiktų toks sprendimas. Aš manau, kad turbūt tai būtų paprasčiau, jeigu Laura šiek tiek pagelbėtų tiesiog dėl spartos, nes tikrai labai ilgai. Labai daug. Ir neverta apsistoti ties dalykais, kur ten mes keičiam tik tai truputį tekstą, tiesiog redakciškai atsižvelgdami į pastabas, nes nemanau, kad dėl to čia yra, ta prasme, man kažkokie tie dalykai neužstrigo, aš pritarčiau Agnei, kad iš esmės esminiai dalykai yra tie ir mes galim tiesiog palaipsniui praeiti ir Laura galėtų pakomentuoti ir valstybės kontrolės vadovas ar kažkas iš jo komandos galėtų pakomentuoti, jeigu būtų toksai reikalas. Tai tvarkoti, jeigu toksai sutarimas yra, tai tada aš sakyčiau, kad pradedam nuo Teisės departamento pastabų, aš tuomet trumpai pakomentuosiu, kokia yra Teisės departamento pastabos esmė, kodėl išvadų rengėjai siūlytų tai pastabai nepritarti arba pritarti iš dalies. Ir matyt paprašysiu valstybės kontrolės kolegų, jeigu būtų kažkoks poreikis papildyti, tai tiesiog mane papildyti. Tai nieko nelaukdama, pradėsiu nuo pirmos Teisės departamento pastabos ir Teisės departamentas siūlė įstatymo projekte nevartoti aukščiausios audito institucijos sąvokos dėl to, kad tokia sąvoka nėra įtvirtinta konstitucijai. Mes visgi, išvadų rengėjai visgi siūlytų šią sąvoką vartoti, bet išskirtinai pabrėžiant valstybės kontrolės vykdomą veiklą, kai yra atliekami valstybiniai auditai. Nes valstybės kontrolė kaip aukščiausio audito institucija atlieka valstybinius auditus. Tai projekte šita sąvoka yra vartojama keliuose tik tai straipsniuose iki 10 ir tik tai kalbant apie būtent valstybinių auditų atlikimą. Tai dėl to siūlytume šiai pastabai pritarti iš dalies. Tai aš manau, kad mano toks vertinimas yra, kad tai, kas yra dabar patikslintam projekte, tai iš esmės yra geras kompromisas tarp to, ką norėjo pasakyti valstybės kontrolė ir to, kas yra pasakyta konstitucijoje, nes vis vien mes atsisakyti įvardinimo institucijos negalim, jį yra įvardyta tokia, kokia yra, ten ar geras pavadinimas, ar blogas, kokį konstitucijos tėvai sugalvojo, toks ir yra. Bet man atrodo, taip kaip dabar yra suredaguotas tekstas, reiškia tuose straipsniuose, kuriuose ta nuostata yra minima, tai mes iš esmės išsprendžiam problemą, kurią kėlė Teisės departamentas. Tai nežinau, ar ponas Macijauskas turėtų pastebėjimą, ar dar kas nors norėtų ką nors pridurti toj temai. Labas rytas visiems dar kartą.
Tai pastebėjimų neturiu, viskas, kas yra šiuo metu įstatymo projekto redakcijoje, mums tinka, pritariam tam, kas yra surašyta. Ar kas nors iš komiteto kolegų, matau, Petras sako, kad jam tinka šitas apibrėžimas. Būtų gerai, kad jeigu kas nors iš kolegų nori ką nors ar įterpti ar pasakyti, tai arba rankytę tą paspauskit, kur yra juostoj, arba įrašykit į čatą, kadangi čia daug yra tos rauto, tai kad truputėlį susivaldytų. Tai manau, kad šita tema, kaip na, nematau, kad kas nors norėtų dėl to pasisakyti, tai tiesiog atidedam kaip užfiksuota ir tada pereinam prie kito esminio pastabų bloko. Laura, prašau. Taip, ketvirtais Seimo kanceliarijos teisės departamento pastabu buvo išreikšta abejonė dėl formuluotės, kad valstybės kontrolė kaip institucija ir jos darbuotojai neturėtų siekti nurodymų, kai kalbama apie kažkokias tai neteisėtas veiklas. Bet mes visgi siūlytume šią nuostatą palikti, kad valstybės kontrolė kaip institucija ir jos darbuotojai tų nurodymų siekti iš kitų subjektų neturėtų, nes tokia pati formuluotė yra vartojama fiskalinio sutarties įgyvendinimo konstitucinėme įstatyme. Tai mes čia nesukūrėme kažkokio tai naujo reguliavimo ir tiesiog dar labiau teisinam tą aukštesnius etikos standartus, kurie yra taikomi tiek pačiai institucijai, tiek ir jos darbuotojai. Na, čia iš esmės yra nepriklausomumo tam tikra formuluotė, tokia pati yra Europos statute ir atitinkamai centrinių bankų įstatymuose, tai man atrodo Lietuvos valstybės kontrolė kaip institucija, kuri pagal konstitucinį statusą yra praktiškai kaip centrinis bankas, tik tiek, kad nepriklauso kažkokiai, na, kaip eurozonai priklauso centrinis bankas, tai valstybės kontrolė kažkokiam tokiam dariniui nepriklauso, bet šiaip atskaitingumas ir kiti principai yra turbūt labai panašus ir nepriklausomumo reikalavimai taip pat, tai sakyčiau, kad labai, nu, labai logiška ta nuostata tai yra. Taip, pereinu prie kitos pastabos. Tai šią pastabą kėlė tiek Teisės departamentas, tiek pilietė pateikusi pastabos projektui, tiek ir Valstybės valdymo savivaldybių komitetas ir buvo kalbėta apie valstybės kontrolės tarybos atliekamas funkcijas. Buvo siūlyta jas labai konkretizuoti, numatyti, ką tas organas turėtų daryti, bet mes visgi atsižvelgdami į pateiktas rekomendacijas dėl valstybės kontrolės nepriklausomumo ir dėl valstybės kontrolieriaus teisės spręsti dėl visus klausimus susijusius su žmogiškaisiais ištekliais, mes visgi siūlytume, kad valstybės kontrolierius tos tarybos darbo reglamentą patvirtintų ir tenai įtvirtintų tas veiklos rytis, kurias vykdytų taryba. Ir čia matyt reikėtų atkreipti dėmesį, kad taryba bus patariamasis organas ir labai konkrečiai įtvirtinti jos vykdomų funkcijų nereikėtų. Bet mūsų siūlymas yra numatyti, kad darbo reglamentą tvirtina kontrolierius ir kad jisai nustato skaičių tos tarybos narių. Tai visgi siūlytume tom pastabom, tiek Teisės departamento, tiek pilietės, tiek papildomo komiteto, pritarti iš dalies ir patikslinti dėl tarybos darbo reglamento ir jos sudėties tvirtinimo. Ar būtų prieštaravimų? Taip. O nematau, tai iš esmės patariamoji institucija, turbūt, kad kontrolierius pats ir susireguliu, patarimų jam reikia. Perinu prie kitos pastabos, tai dešimtoji Teisės departamentas siūlė įtvirtinti kontrolieriaus pareigą, tvirtinti darbuotojų pareigybių aprašymus. Mes siūlytume nepritarti šiai pastabai dėl to, kad jeigu būtų pritarta mūsų komiteto visiems pasiūlymams, su valstybės kontrolės darbuotojais bus sudaromos darbo sutartis, jose bus numatyta kokia pareigybė to asmens ir atskirai pareigybių aprašymų tvirtinti nematome poreikio. Taip, tai čia iš esmės, nu, aš sakyčiau, kad tai yra techninis pasiūlymas, kuris yra kontekste bendrai statuso, nes jeigu statusas yra darbo sutartis, tai tada ir sąlygos yra kaip darbo sutarties, ne? Ir manau, kad tada gal nėra verta atskirai apsistoti ties tomis pastabomis, kurios na, tiesiogiai priklauso su nuo paties statuso reguliavimo. Nes tai yra tiesiog logiška nuostata, neturinti kažkokio savo atskiros vertės, jeigu tai nėra valstybės tarnyba, o yra darbo sutartis.
Tvarkoju, tai aš tada gal apie tas pastabas, kur eina kalba, ar valstybės kontrolė lieka valstybės tarnybos įstatymą ar pagal darbo sutartį, tai tada prie jų negrįšiu, nes komitetas siūlo numatyti, kad su valstybės kontrolės darbuotojais yra sudaromas darbo sutartis ir jiem valstybės tarnybos įstatymas nėra taikomas. Tai tada perinu prie tų pastabų, kurios yra susijusios su kitais klausimais. 12. Teisės departamento pastaba. Departamentas siūlė patikslinti, dėl kokių vyriausybės nutarimų, priimtų ar svarstumų valstybės kontrolierius gali pareikšti atskirą nuomonę. Tai siūlome šios tvarkos netikslinti, dėl to, kad tą numato kiti teisės aktai ir atskirosios nuomonės pateikimas tikrai nėra šio įstatymo reguliavimo dalykas. Toliau. Na, tai paprašysiu tiesiog tada pasakyti toliau, aš tada toliau ir einu. 13. Teisės departamento pastaba, keltas klausimas ar atleidus kontrolierių dėl tų tokių pagrindų, kaip dėl priesaikos sulaužymas, būtų etiška pavaduotojam jį pavaduoti. Mes visgi siūlytume iš šiai pastabai tikrai nepritarti dėl to, kad mūsų tikslas yra užtikrinti, kad ilgą laiką nesant valstybės kontrolierių arba jį atleidus, institucija galėtų funkcionuoti, tai dėl to projektai yra nustatomas reguliavimas, pagal kurį kontrolierius pavaduotojai galėtų perimti visas jo funkcijas. Šešiolikta teisės departamento pastaba, kurioje keliamas klausimas, kokia apimtimi kontrolės administracijos vadovas galės pavesti savo funkcijų vykdymą kitiem valstybės kontrolės darbuotojam. Tai čia atsakant į šią pastabą patikslinama, kad jeigu kažkokia dalis yra pavedama atlikti kitiem darbuotojam, tai natūralu, kad visos likusios funkcijos yra vykdomos to paties administracijos vadovo. Tai yra visose institucijose tokia pati tvarka, tai čia iš tikrųjų joksai dviratis nėra išradinėjimas. Toliau, teisės departamentas irgi kelia siūlo patikslinti, kokiais būdais audituojami subjektai turėtų informuoti valstybės kontrolę dėl rekomendacijų įgyvendinimo. Čia pasitarus su valstybės kontrolės kolegomis, siūlytume nepritarti šiai pastabai dėl to, kad institucijos tikrai yra kapabilios susitarti dėl tam tikrų informavimo būdų ir ne visais atvejais informavimas raštu yra pats tinkamiausias, tai čia siūlome nepriboti nei valstybės kontrolės, nei audituojamų subjektų dėl šitos priežasties. O čia irgi toks daugiau techninis turbūt, techninė pastaba. Toliau? Teisės departamentas siūlo nustatyti, kad visi kontrolės rezultatai yra įforminami tik tai valstybinio audito ataskaitomis ir išvadomis. Šia tikrai labai svarbu pažymėti, kad valstybės kontrolė vykdo ne tik tai valstybinio audito arba biudžeto politikos kontrolės funkcijas. Ir šitoje vietoje nebūtinai tie dokumentai gali vadintis tik tai valstybinio audito ataskaitomis ir išvadomis. Mes jau tikrai žinome, kad kontrolė teikia ir daugiau dokumentų, kurie yra tokie pat svarbus ir dėl šios priežasties nesiūlytume labai apibrėžti teikiamų dokumentų pavadinimų įstatymą. Taip, toliau. Teisės departamentas siūlo irgi įstatymą apibrėžti valstybės kontrolės darbo dokumentų sąvoką, bet darbo dokumentus atliekant valstybinius auditus apibrėžia audito standartai, o kas liečia biudžeto politikos kontrolės institucijos darbo dokumentus, tai tokio apibrėžimo nėra, bet manome, kad tai neturėtų būti numatyta valstybės kontrolės statyme, nes vėlgi tie patys dokumentai gali būti labai, labai įvairaus pobūdžio. Dar viena pusiau techninė teisės departamento pastaba, bet kurią iš tikrųjų norėčiau įgarsinti, tai dėl valstybės kontrolės skelbiamos informacijos. Prašoma tikslinti, kur yra skelbiama informacija apie rekomendacijų įgyvendinimą ir stebėsimą, bet visa šitą informaciją mes tikslinam, kad bus skelbiama valstybės kontrolės puslapyje, o detalizuoti, kur kokiam skyriui ir skirelį, to tikrai, tikrai nereikia. Tai čia vėlgi techniniai dalykai, aš tiesiog taupydama laiką pereiti, ar yra dar kažkas iš teisės departamento,
nes aš nematau, ta prasme, mano vertinimų pastabos net tos, į kurias mes neatsižvelgiam, yra iš esmės redakcinės, į viską, praktiškai visas pastabas yra atsižvelgta dėl baigiamųjų nuostatų taip pat. Tai ar dar yra kažkokia esminė pastaba, kurią norėtumėt paminėti, tada galėtumėm pereiti prie vyriausybės išvadų? Aš, jeigu galėčiau įsterpti, tai žinokit, mano vertinimu tiek į Teisės departamento, tiek į vyriausybės pastabas atsižvelgta beveik pilna apimtime. Tose pastabose, kur yra pritarti iš dalies, tai mes vis tiek ieškom konsensuso ir jų aptarinėti, aš sakyčiau, kad tikrai, tikrai nereikia. Kaip ir minėjo pristatymo metu išvadų rengėja, Agnė, esminiai klausimai tai yra susiję su darbo užmokesčiu, valstybės kontrolės statusu ir dar šeštą vietą jis siūlyčiau aptarti ir valstybės kontrolierius ir jo pavaduotojų atleidimo tvarką dėl to, kad tai yra naujas siūlomas pakeitimas mūsų. Taip, tai aš tada iš eilės tiesiog ties tais blokais ir apsistoti. Tai dabar turėjom tokius du pagrindinius turbūt diskusinius klausimus. Pirmas klausimas buvo dėl valstybės kontrolės statuso ir buvimo valstybės tarnyboje, tai čia aš komitetui turbūt nepasakos ir nepriminsiu tų visų pastebėjimų, kad na, nėra normalu, kai audituojami subjektai, tame tarpe valstybės tarnybos departamentas realiai įtakoja valstybės kontrolės kadrų politiką. Ir kad dabar mes turime tokią situaciją, kad tikrai valstybės kontrolieriaus galimybės priimti naujus darbuotojus yra, na, sakyčiau, šiek tiek apribotos. Tai man atrodo, kad turint mintį, kad komitetas jau siūlė tą siūlymą nuo pat pradžių, kad valstybės kontrolė turėtų savo statusą, kas na, būtų pagrįsta jos konstituciniu statusu, yra kolegų, kurie mano, kad tai nėra taip pagrįsta, bet aš manau, kad mes neturėtumėm dėl to savo nuomonės keisti, todėl kad mes na, žinom tas tarptautinių institucijų pastebėjimus, kuriuos gauna mūsų komitetas apie tai, kad valstybės kontrolės statusas netitinka tarptautinės praktikos. Tai aš siūlyčiau labai ties šitą temą neapsistoti. Į tas pastabas VVSK, kurios buvo, tarkim, dėl interesų konflikto derinimo ir dėl kitų dalykų, manau, kad yra stengtasi tikrai atsižvelgti ir numatyti atitinkamas nuostatas valstybės kontrolės darbuotojams, bet dėl paties statuso, nežinau, ar kas nors nori pasisakyti, bet aš siūlau komiteto pradinės nuomonės nekeisti. Pritariam. Tai nematau norinčių pasisakyti, tuomet pereikim prie darbo užmokesčio. Darbo užmokesčio sistema, kuri buvo pasiūlyta, ji buvo pasiūlyta nuo vidutinio šalies darbo užmokesčio, susilaukė labai daug tokios, švelniai sakysiu, kontroversijos, kartais nepagristos, todėl kad na, mes puikiai žinome, kad faktinė darbo užmokesčio situacija viešajam sektoriui yra skirtinga nuo to, ką mes matom ant popieriaus įvairiose lentelėse, todėl kad mes lentelėse matome koeficientus, tačiau vėliau atsiranda priedai, priemokos, stažai, valstybės tarnybos ir taip toliau ir panašiai, dėl ko faktinis darbo užmokestis yra kitas, negu kad tie koeficientai, kuriuos matom. Bet kaip visada atsirado žmonių, kurie labai greitai paskaičiavo, kokie čia bus tie darbo užmokesčiai, labai pasipiktino. Ir kadangi ir šiandien mes turim na, tokią situaciją, kuri nėra tokia, kokią mes turėjom prieš du metus, kai projektą keitėm, vis tiek turim ir šiokias tokias įtampas, ir biudžetinės, ir kitus dalykus, tai mūsų siūlymas yra suderinti įstatymo nuostatas su SRDK išvada, tai yra tai, ką pasiūlė iš esmės socialinių reikalų ir darbo komitetas. Ir pasekmės būtų tokios, kad darbo užmokestis valstybės kontrolieriui jo pavaduotojams išlieka toks, koks yra dabar, tai yra jie lieka pareigūnų darbo apmokėjimo įstatyme, toje pačioje schemoje, kur yra dabar, o darbuotojams darbo užmokestis tiesiog pagal SRDK pasiūlymą yra suskaičiuotas pririšant prie bazinio dydžio. Tai reiškia, kad valstybės kontrolės darbo užmokesčiai priklausys nuo bazinio dydžio, taip kaip ir visos valstybės tarnybos, o ne nuo vidutinio šalies darbo užmokesčio, kaip mes siūlėme savo pradinėme pasiūlyme,
o valstybės kontrolieriaus ir jo pavaduotojo atlyginimai, kaip buvo pareigūnų lentelėje, taip ir išliks pareigūnų darbo apmokėjimo lentelėje. Tai iš esmės, na, sprendimas komiteto būtų pritarti SRDK pasiūlymui. Teisingai įgarsino, Agne. Taip. Tai ar kas nors turėtų pastebėjimų dėl tokio sprendimo, kad komitetas tikrai atsitraukė nuo pradinio maksimalaus siūlymo, atsitraukė į tai, kas buvo, kas, nu, kas būtų logiškas kompromisas. Argumentaciją galim pasakyti paprastą, kad mes suprantame, kad valstybės kontrolė reikia konkuruoti darbo rinkoje ir prisitraukti aukščiausio lygio specialistus, jos išlaikyti, tai mes tikrai turime galvoti apie tai ir na, rengdami šitos siūlymus, diskutuodami mes apie tai ir galvojame, tai čia tiesiog daug buvo kalbama, tai čia tokia pozicija mūsų. Aš esu šiek tiek kalbėjus su Seimo vicepirmininkė, na, toks jos pastebėjimas irgi buvo tas, kad įtampų labai daug tokioj viešoj diskusijoje kėlė ta darbo apmokėjimo sistema, tai aš manau, kad tikrai tų įtampų kelti nereikia, juoba, kad ekonominė situacija pasikeitė, tai manau, kad tas pasiūlymas, kuris dabar yra ir kuris iš esmės atspindė SRDK pasiūlymą, galėtų būti geras kompromisas. Sigita kažką norėjo pasakyti, prašau. Aš tik norėjau patikslinti, kad mes pritarėm iš dalies SRDK pasiūlymui dėl to, kad jų pradiniam pasiūlymam buvo pasiūlyta valstybės kontrolierių ir pavaduotoje išleisti iš sistemos ir kelti į bendrą. Tai mes truputėlį. Bet tai čia jau yra, ta prasme, čia jau yra toksai, no, technikos dalykas. Mes tiesiog paliekam kontrolierių ten, kur jisai dabar yra, nieko nekeičiame, o specialistams, reiškia visiems, na, žemesnės negu vadovas ir pavaduotojai valstybės kontrolės darbuotojams, sudėliojam schemą pagal tai, ką pasiūlė SRDK. Teisingai įvardinti. Tai kas reiškia, kad valstybės kontrolieriaus ir pavaduotojų kaip pagrindinių, na, darbo užmokestis iš esmės nesikeičia, o žmonėm atlyginimas tiesiog sudėliojamas galimybės mokėti, sudėliojamas pagal SRDK pasiūlytą schemą. Tai nematau prieštaraujančių, matau pritarantį Petrą, bet nematau prieštaraujančių, manau, kad galėtų būti tikrai geras kompromisas. Ir tuomet prie atleidimo tvarkos, Laura, truputėlį tą aspektą patikslink, kad galėtumėm jau kažkaip išvadą apvalinti. Atsižvelgdami į tą situaciją, kad yra ir praeitos situacijos metu, kad Seimas turi priimti nutarimą dėl pritarimo atleisti valstybės kontrolierių už pareigų, pavyzdžiui, kai baigėsi jo įgaliojimai, mes visgi siūlytume tą atleidimą ir Seimo nuomonės pareiškimas sietųsi tais atvejais, kai valstybės kontrolierius yra atleidžiamas prieš terminą, reiškia iki jo kadencijos pabaigos. Taip mes užtikrinsim, kad nebūtų tokių įdingų situacijų, kaip, pavyzdžiui, kontrolierius įgaliojimai pasibaigė, bet Seimas, pavyzdžiui, nesutinka jo atleisti, nes Seimo nutarimai vis tiek turi teisinę galią ir toksai siūlomas reguliavimas yra susiję labai panašus ir Lietuvos banke. Ir manytume, kad tai būtų tikrai, tikrai tikslinga ir Seimui nereikėtų šitų dalykų daryti ir valstybės kontrolierius, lygiai taip pat kaip ir jo pasiduotinės reguliavimas taikomas analogiškas, tas savo funkcijas pabaigtų įstatymą numatytą tvarką. Tai toksai praktinis siūlymas, kad ta situacija būtų sprendžiama. Taip, tai prisimenančią istoriją su ponu Dulkiu, kuri buvo ir, aišku, visi galėjome pareikšti savo politinės pozicijas tam tikras ir tuo pasiūsti kažkokią žinutę, bet iš principo, na, jeigu yra terminas, tai tas Seimo balsavimas terminui pasibaigus dėl žmogaus atleidimo, jis kažkuria prasme yra dar ir tą žmogų žeminantis dalykas, nes, na, ne visai aišku žanras. Tai ar būtų prieštaraujančių, kad vis dėlto būtų atsisakyta, ta prasme, kad Seimas balsuotų tik tada, jeigu reikia atleisti prieš terminą. Jeigu terminas pasibaigė, tai terminas pasibaigė, nebent žmogus yra skiriamas antrai kadencijai, o po dviejų kadencijų, tai kaip ir numatyta įstatyme, tiesiog terminas pasibaigė ir pasibaigė. Prieštaraujančių nematau. Tai tuomet gal pereikim prie pačios išvados, nes iš esmės visi kiti pastebėjimai visur, kur buvo galima, buvo bandoma tikrai rasti redakcijas, tas, kurios maksimaliai inkorporuotų visų pastabas, kas tik tai į mus malonėjo kreiptis
žmonės, ar malonėjo kreiptis komitetai, ar vyriausybė, ar Seimo teisės departamentas. Tai dabar aš norėčiau, kad mes už išvadą, na, kadangi visiems techninis, na, posėdis nuotolinis, tai kad įvardintumėm balsavimą dėl išvadų taip, kad galima būtų labai aiškiai surašyti protokolą. Tai tuomet aš tiesiog einu iš eilės ir siūlau dėl išvados jau balsuoti. Agnė? Aš balsuoju už. Gintaras? Aš balsuoju už. Naglis? Aš balsuoju už. Audronė? Aš susilaikysiu. Okay. Ir Petras dėl visos išvados. Negirdžiu Petro, nežinau, ar įsijungęs mikrofoną. Kas gali pasiekti kažkokiu būdu petrausias. Kai taip, tai kai ką nors konservatoriai sako, girdi iš karto, bet kai reikia balsuoti, tai negirdi. Mano balsą irgi fiksuokit už. Nangi čia komiteto kūrinys, kaip ten bebūtų, tai manau, kad komitetas savo kūrinį ypač patobulinta. Turėtų ir palaikyti, ir palaikyti. Petro telefonas. Tai balsų užtenka, galima ir fiksuoti. Kažkokį reikia fiksuoti. Tai bandykit, žodžiu, jam vis tiek kažkaip tai per tą laiką, kol dar lydimuosius greitai kvieksim, bandykit susisiekti. Ir, nes jisai kelis kartus atskirom pozicijom yra pritaręs, tas yra raštu fiksuota, bet dėl visos išvados vis vien reikia, kad balsuotų. Ir čia turbūt toks biški nepatogumas. Tai dabar, Agne, dėl lydinčių projektų, ar yra kažkas, ką specifiškai reikėtų aptarti? Ar Laura... Aš manau, kad galim tiesiog, iš esmės, mes pritarėm visiems dalykam, o lydintieji tai, na, susiję. Tai manau, kad nėra reikalo iki dėl... Jokių didelių, ta prasme, jokių ten didelių dramatiškų pokyčių nuo esamo įstatymo lydinčiuose nebuvo, bet dabar po to, kaip patikslinta pagal pastabas, tai neturim kažkokių pastebėjimų. Ne. Tai manau, kad fiksuojam tą kaip paketą, tik dabar, Sigita, mačiau, kad Ieva Kuodienė kažkur yra klausimas, kaip išspręsti situaciją su SRDK, nes tas projektas, kuris buvo dėl valstybės pareigūnų, jisai tampa kaip ir nebeaktualus. Ane? Iš esmės, plenarinio posėdžio metu vis tiek bus keliami balsavimui SRDK pasiūlymas. Tai jeigu plenarinio posėdžio metu nubalsuotų už mūsų pateiktą variantą, už tą dalinį SRDK pritartą pasiūlymą, tai šitos išvados valstybės ir politikų apmokėjimo įstatymas, kur buvo pagrindinis komitetas SRDK, jį reikėtų atmesti kaip nebeaktualų, nes jis yra nebeaktualus. Čia yra tas paketų išdraskimo problema, kad mes dabar esam, taip sakant, pakeitę pirminį projektą ir pirminis projektas, ir tas projektas tampa neaktualus. Jėva, matau, kad nori pasisakyti. Jėva, pasijunkit, prašau. Labai diena. Labai. Norėjau tik tai pasisakyti dėl kito to projekto, kad, kaip supratau, dabar iš valstybės tarnybos iškeliauja auditoriai, tai tas, kur buvo valstybės tarnybos įstatymo pataisos, jisai tebelieka aktualus, taip? Prasme, tie visi pakeitimai ištaisomi. Tas, kuris yra valstybės pareigūno apmokėjimo ir taip toliau, nes mes jo nebekeičiame. Tas nebeaktualus. Tai, o dabar, sakykit, dar norėjau paklausti, ar kažkas iš jūsų komiteto registruos, nes pasikeitė redakcija valstybės tarnybos įstatymo, ar čia jau mūsų komitetas gali savo nuožiūrą susitvarkyti redakciją. Pasikeitė valstybės tarnybos įstatymo redakcija ir tiesiog techniniai dalykai
Tai, kaip sakant, tai tvarkant. Mes tada sužiūrėsime ir jeigu reikės, registruosim pasiūlymus. Gerai, nes aš turiu parengus, bet tiesiog aš galvoju, gal pakete iš jūsų išeitų greičiau, aš tada galėčiau jūsų Laurai permest tą patį pasiūlymą ir kažkas iš jūsų komiteto narių užregistruotų. Nes ten tikrai apdeitas yra valstybės tarnybos įstatymo dėl to, kad nuo sausio mėnesio įsigaliojo kiti skaičiavimai pakeltos apačios, tai tiesiog techniškai. Jo, tai tas yra techninis dalykas, tą galima sudėlioti, bet yra klausimas dėl to įstatymo, dėl kurio jūs priėmėt išvadą, bet nu, mums nebereikia to projekto. Tai mes supratom, taip mes ta prasme kažkaip suderinsim, kad plenarinio posėdžio metu informuosim komiteto pirmininkę, kad jinai žinotų irgi pristatant, kad jo nebereikia ir kažkaip šitą išspręsim. Tai tvarko, tai tada tik tai valstybės tarnybos įstatymą reikia techniškai sutvarkyti, ane? Tai dabar, kadangi turim svečius, kurie jau pasijungia antrų klausimų, bandom gaudyti vieną koją Petrą, kad jisai savo balsą užfiksuotų, bet kol kas turim rezultatą, kad keturiems balsavus už ir vienam susilaikius išvadas dėl valstybės kontrolės paketo patvirtinam ir protokoliniu sprendimu su SRDK išsiaiškinam dabar tą teisinę situaciją su projektais, kurių mums nebereikia ir su valstybės tarnybos įstatymo pakeitimais, kurie per tą laiką nuo registracijos įvyko. Tai tuomet pereinam prie antro klausimo ir čia yra viešojo sektoriaus atskaitomybės įstatymas. Darbo grupėje yra Audronė ir aš, mes buvom susitikę su finansų ministerija, mums pristatė šitą projektą, kaip ir būtų viskas aišku ir logiška, yra keletas tokių diskusinių labai klausimų. Ir tie diskusiniai klausimai yra susiję su vyriausybės ataskaita ir su savivaldybių taip pat ataskaitomis. O matau Petrą. Petrai, o kur Petrą padėjot? Tai mums reikia balsavimo. Aš matau dabar čatą, bet man reikia balsavimo, kad būtų aiškiai užfiksuotas Petro Gražulio balsavimas dėl pirmo klausimo. Tai dabar aš paprašysiu, kad tegu susiskambina su Sigita tiesiog ir užfiksuoja tą dalyką, kad būtų galima užfiksuoti. Būtų gerai, kad įrašui. Suteiksiu žodį finansų ministerijai, matau, kad Ingrida Muckutė yra pasijungusi, kuri trumpai tiesiog pristatys projekto esmę, o paskui mes klausimų žanre pereisim prie tų diskusinių klausimų, kurie lieka atviri. Ir kaip aš ir minėjau, atviriausias klausimas yra, kiek ataskaitų čia reikia tuo pačiu klausimu, kad vis dėlto žmonės galėtų įvertinti ir suprasti, kas vyksta. Nes kitus dalykus, man atrodo, mes darbo tvarka daugiau mažiau aptarę ir, kaip suprantu, sprendimai kažkokie dėl terminų ir dėl kitų dalykų atsirado. Tai Ingrida, prašau. Taip, tai laba diena, aš pasidalinsiu prezentaciją. Taip, laba diena. Norime pristatyti pateiktą viešojo sektoriaus atskaitomybės įstatymo projektų paketą ir pradėsiu nuo tikslo šito įstatymo. Šito įstatymo tikslas yra reglamentuoti atskaitomybės procesą, kuris užtikrintų tinkamą sprendimų priėmimą ir visuomenės informavimą. Ir trumpai priminsiu komiteto nariams, kokie yra projekto uždaviniai. Tai mes suliejome terminus, susijėjome ataskaitų pateikimo, veiklos ataskaitos ir finansinių ir biudžeto vykdymo ataskaitų. Perkeliame ataskaitų pateikimą Seimui iš rudens sesijos į pavasario sesiją, kad būtų spėjama su jomis susipažinti ir jas apsvarstyti iki biudžeto svarstymo. Antras toks esminis pakeitimas, kad artiname viešąjį sektorių prie valdžios sektoriaus, siekiame, kad ataskaitos viešojo sektoriaus būtų tinkamos naudoti ir kitais tikslais ir kažkokiems statistiniams rodikliams skaičiuoti. Taip pat audito išvadų ir metinių ataskaitų rinkinių teikimo proceso optimizavimas. Tai trumpai pristatysiu, ką mes čia norėjome padaryti. Tai yra dabar apjungėme į vieną paketą
veiklos ataskaitą, finansinės ataskaitas ir biudžeto vykdymo ataskaitas, kaip minėjau, ir noriu atkreipti dėmesį, kad dabar pagal tą gerąją praktiką svarbiausia ataskaita yra veiklos ataskaita. Veiklos ataskaita yra pirmoji, o finansinės ataskaitas ir biudžeto vykdymo ataskaitos yra kaip ir pagrindžiančios veiklos ataskaitoje pateiktus kažkokius tai rodiklius kaip priedai. Ir tie klausimai, kurie liko kaip galbūt nesutarti iki galo, tai yra apie valstybės ataskaitų rinkinį, nes valstybės ataskaitas sudarytų valstybės pažangos ataskaitą, jeigu grįžčiau, parodyčiau, yra valstybės pažangos ataskaitoje, matome, yra vietoj veiklos ataskaitos yra valstybės pažangos ataskaita, bet noriu atkreipti dėmesį, kad tame teisės aktų pakeitimų, kuriuos mes pateikėme, tai mes nieko nekeitėme reguliavimo susijusio su vyriausybės veiklos ataskaita. Tai kokiegi skirtumai yra tarp vyriausybės veiklos ataskaitos ir valstybės pažangos ataskaitos, kuri būtų pagal mūsų pateiktą įstatymo projektą sudėtinė valstybės metinių ataskaitų rinkinio dalis, pagrindinė ataskaita, sakyčiau, tame rinkinyje. Tai skirtumai yra tokie, kad pateikimo terminas Seimui, jeigu valstybės veiklos ataskaita pateikiama kovo 31 dieną, tai valstybės pažangos ataskaita su visu paketu būtų teikiama gegužės pabaigoje, gegužės 25 dienos. Atkreipiu dėmesį, kad audito prasme valstybės pažangos ataskaita, jinai nebūtų audituojama, bet jeigu toje ataskaitoje būtų kažkokie tai finansiniai duomenys, rodikliai, sąsajos su biudžeto vykdymo ataskaitomis arba finansinių ataskaitų duomenimis, tai valstybės kontrolė pasižiūrėtų, kad tie duomenys atitiktų tose ataskaitose pateiktus finansinius duomenis. Rengėjas prisidėtų prie valstybės pažangos ataskaitos rengimo ir finansų ministerija, ne tik vyriausybės kanceliarija. Atsiprašau, jūs matote mūsų skaidrės ar ne? Skaidrės nejuda, mes matom rinkinio teikimo terminų vieną skaidrę, bet ne slideshow, o tam pačiam failę, dabar jau biškį juda. Bet skaidrės nėra pilnu ekranu, tai jas... Aš labai atsiprašau, galvoju, kad jūs matote, tai bandau pataisyti situaciją. Ir būtų gal gerai padidinti, kad tai būtų slideshow, o ne tiesiog failas. Tai bandau pataisyti. Va, dabar gerai, dabar vėl ne. Ką matėm skaidrę, normaliai, normaliu formatu, dabar jau matom vėl Ingridą. Ar dabar matote kažką? Dabar matom failą, nebe slideshow. Nu tai labai daug čia to, taip sakant, jeigu nepavyksta, tai tada geriau būtų panaudot laiką pristatymui, negu čia bandymui kovoti. Gerai, tai aš tada galbūt bandau jums toliau pristatinėti. Tai tie skirtumai yra, bet noriu pasakyti, kad tos jūsų keliamas klausimas, ar galėtų būti tos ataskaitos susietos, tai jeigu būtų toksai priimtas sprendimas, tai tų ataskaitų turinį būtų galbūt galima apjungti į valstybės pažangos ataskaitą arba vyriausybės veiklos ataskaitą. Čia dėl pavadinimo taip pat priklausytų nuo galutinio sprendimo politinio. Tai dar labai trumpai norėčiau pakomentuoti, koksai būtų tas turinio dabar, kokie yra skirtumai. Tai pagal dabartinį reguliavimą vyriausybės veiklos ataskaitoje yra ministro pirmininko žodis, LRV programos ir kitų planavimo dokumentų gyvendinimo rezultatai, vyriausybės veiklos prioritetai ateinantiems metams, bei gali būti kita svarbi su vyriausybės veikla susijusi informacija.
Tuo tarpu į valstybės pažangos ataskaitą, viešojo sektoriaus atskaitomybės įstatymo projekte, mes įtraukėme atsiskaitimą už valstybės pažangos strategiją ir nacionalinėme pažangos plane nustatytų uždavinių ir jų vertinimo rodiklių reikšmių pasiekimą kiekvienais atitinkamais metais. Ir taip pat kita su valstybės pažanga susijusi informacija. Taip pat labai svarbu, norėčiau paminėti, kad rodikliai, jie taip pat turėtų būti susieti atlikta analizė finansinių duomenų, taip pat atliktų, ta prasme, rezultatų ir nefinansinė informacija turėtų būti susieta su finansiniais duomenimis. Tai, ta prasme, turinio skirtumai šiai dienai yra, todėl, kad yra dvi ataskaitos, ta prasme, bet jeigu galutinis sprendimas būtų kažkoks kitoks, tai galimybės sąsajai būtų galima jas padaryti. Tai čia tiek būtų apie valstybės pažangos ataskaitą ir vyriausybės veiklos ataskaitą. Toliau sekantis dalykas yra, bandau pakeisti skaidrę, kažkaip tai matau, kad pas jūs nejuda. Bandysiu dar kitaip padaryti. Dabar jau pajudėjo savivaldybės veiklos ataskaita, manau, kad jis turbūt reikėtų ir apsistoti taip pat, nes čia taip pat yra klausimas. Taip, čia yra klausimas, mes vėlgi čia diskutavome dar papildomai su savivaldybių asociacija, taip pat su vidaus reikalų ministerija, šiek tiek padetalizavome dar savivaldybės veiklos ataskaitos turinį, beieškodami to bendro sutarimo ir kaip ir matytume, kad savivaldybės veiklos ataskaita taip pat yra lieka viena, nebelieka ten buvo pagal dabartinį vietos savivaldos įstatymą ir mero ataskaita, ir savivaldybės veiklos ataskaita atskira. Tai dabar savivaldybės metinių ataskaitų rinkinį lygiai taip pat sudarytų trys sudėtinės dalys. Pagrindinė dalis tai yra savivaldybės veiklos ataskaita, prie kurios būtų pridedama savivaldybės konsoliduoti finansiniai duomenys ir savivaldybės biudžeto vykdymas. Tai savivaldybės veiklos ataskaitoje, vėlgi sudėtinės dalys yra mero žodis, informacija apie mero veiklos rezultatus, informacija apie regionų plėtros programos ir regionų plėtros plane nustatytų uždavinių ir jų vertinimo rodiklių reikšmių pasiekimą, taip pat mano minėta finansinių ir nefinansinių veiklos rezultatų analizė, leidžianti tuos veiklos rezultatus susijęti su atliktais darbais ar įgyvendintomis priemonės ir sunaudotais ištekliais. Ir žinoma, savivaldybės taryba galėtų nusistatyti dar papildomą informaciją, kurią norėtų matyti savivaldybės veiklos ataskaitoje. Tai vėlgi apie savivaldybės veiklos ataskaitą, trumpai apie jos turinį būtų tiek. Man atrodo, nežinau, galės pakomentuoti galbūt ir kolegos kiti, kad mums kaip ir pasisekė galutinai susitarti dėl tos savivaldybės veiklos ataskaitos turinio. Ir paskutinis, norėčiau tik trumpai paminėti, kad kadangi valstybės kontrolės čia buvo irgi Seimui pateiktas tokie komentarai, pastabos, kad būtų gerai, kad nacionalinės ataskaitų rinkinys taip pat būtų pavasario sesijoje, nes projektą mes jį buvome visgi palikę rudens sesijoje, tai mes taip bediskutuodami, beieškodami ten kaip procese, kaip pastumdyti tuos terminus, radome tą galimybę ir perkeliame nacionalinį metinio ataskaitų rinkinį į taip pat į pavasario sesiją. Tik šiek tiek keliom dienom vėlesniais terminais. Duodam dar truputėlį laiko, nes parengus valstybės ataskaitų rinkinį ir turint jau savivaldybių rinkinius, reikia dar truputėlį viską susumuoti kelių dienų. Tai jeigu gegužės 25 būtų teikiamos valstybės ataskaitos Seimui, tai birželio 5 būtų, Seimas gautų jau susumuotą tame rinkinyje valstybės plus savivaldybės, plus socialiniai visi valstybės socialiniai fondai, PSDF'as ir pensijų anuitetų fondas. Viename tokiame pakete. Tai tiek. Ačiū. Tai vienas klausimas, kurį mes sprendėm darbo grupiai, buvo techninis.
Ir tą klausimą aš taip suprantu, kad pavyko išspręsti, ne, nebus taip, kad valstybės ataskaitos pavasarį, o nacionalinės ataskaitos rudenį, kas na, vis dar mes ateinam į tą pačią situaciją, kad biudžetas jau yra ir mes tada dar svarstome ataskaitas, nors trūksta visiškai nedaug. Tai dabar viską turėsim pavasario sesijoje, čia atrodo, kad pavyko rasti gerą sprendimą, ačiū ministerijai. Bet iš esmės, na, klausimas, kuris yra likęs atviras, yra tų ataskaitų. Tai ar aš dabar teisingai suprantu, kad savivaldybės lygmeniu jums pavyko rasti sprendimą, kuris reikštų, kad yra vienas politinis ir finansinis dokumentas, kuris atsiskaito prieš savivaldybės gyventojus, kaip savivaldybei sekasi, taip sakant, gyventi. Ar gerai suprantu? Nu, kiek aš supratau, taip, nebent dar vidaus reikalų ministerija arba savivaldybių asociacija pasakytų šiandien kažką kitaip. Nes pagrindinis klausimas yra šitų dviejų ataskaitų, aš truputėlį ir vyriausybės ataskaitą čia užkabinsiu. Ta prasme, dėl ko dirba vyriausybė? Nu, vyriausybė dirba ne dėl savo programos kaip programos, bet jinai vis dėlto dirba dėl valstybės pažangos. Bent jau, bet kuriai vyriausybei taip atrodytų. Tai tuomet kokia yra logika vyriausybei turėti vieną ataskaitą ir pasakyti, kad šiandien vat, nu, labai gerai mes čia vykdom savo programą, o po dviejų mėnesių turėti ataskaitą, kur, pavyzdžiui, finansiniai duomenys teikia visai kitą informaciją, tai, nu, tada, ta prasme, čia man atrodo, jau savigarbos šioks toks klausimas yra ir man niekaip nesuprantama, kokia problema yra tuos dalykus sujungti ir turinį atitinkamai adaptuoti, kad turinys būtų, žinoma, nu, vyriausybė į tą savo pasisakomąją dalį gali talpinti tiek turinio, kiek jai atrodo svarbu ir reikalinga komunikuoti. Svarbu, kad visos dalys ateitų vienu metu ir na, retorinė dalis, bet ir taip pat kažkokia skaičių ir finansinė dalis. Tai matau, gerbiama Roma Žakaitė nenorėtų pasisakyti, tuomet aš iš karto jai suteiksiu žodį ir tada paprašysiu vidaus reikalų ministerijos, taip pat mačiau viceministrę kažkur, kad jį pasijungtų po gerbiamos Romos pakomentuoti šitą klausimą. Prašau, Roma. Dėkoju. Visumoje tai dėl daug ko yra tikrai sutarta. Ir nelabai laimingos savivaldybės yra dėl terminų, bet matomai, kad čia jau diskusija yra nebegalima, kadangi visi ataskaitos visos turi sueiti į tam tikrą terminą ir visi turi būti pateikti. Žinoma, jos norėtų, kad terminai būtų pratesti, tai, bet į tai neatsižvelgė ir valstybės valdymo ir savivaldybių komitetas. Kas mus truputį, ko dar labai norėtųsi savivaldybėm. Ir į ką buvo atsižvelgta būtent valstybės valdymo ir savivaldybių komitete, tai tai, kad neapsiriboti vien metinių ataskaitų rinkinių, bet dar leisti ir metinę veiklos ataskaitą pateikti savivaldos gyventojams iki balandžio pirmos dienos. Kodėl tai yra? Tai yra įprasta, nes tai yra atsiskaitimas ir mero, ir atitinkamai seniūnijose, ir susitikimuose su bendruomenėm, kad iš tikrųjų vietos gyventojams nu, nebūtų taip vėlai nukelta ta informacija, ką vietos valdžia daro dėl jų. Ir todėl mūsų siūlymas, kam pritarė ir savivaldybių Seimo komitetas, kad būtent ta iki balandžio pirmos yra pateikiama savivaldybės bendruomeniai savivaldybės veiklos ataskaita, kurios sudedamoji dalis yra mero veiklos ataskaita. Ir šį ataskaitą pateikia būtent meras. Ji bus viešinama, įrodoma ir atitinkamai atsispindės paskui ir metinių ataskaitų rinkinyje, bet mes galvojame, kad bendruomenė daugiau turėtų žinoti apie tarybos ir ypatingai mero įsipareigojimus, kaip sekasi, ką daro ir ką padarė. Tai tokia būtų, tokia būtų pastaba dėl to turinio. Tai be to, kaip atrodys gerbiama Roma, jeigu merui iš pradžių atrodys, kad jis padarė daug, o paskui finansiniai rodikliai rodys, kad jis nieko nepadarė. Ta prasme, ar čia nėra kažkuria prasme
nu, nesažiningas informavimas bendruomenės? Aš taip negalvočiau, todėl kad, matot, vienas dalykas, jeigu bus neatitikimai, tai išties, nu, tą labai gerai pastebės, todėl kad ir taryboje yra ir pozicija, ir opozicija, ir atitinkamai žiūrima, kas yra daroma. Bet esmė yra ta, kad metinis ataskaitų rinkinys yra tikrai didžiulis, apimantis labai daug, ir mes bijom, kad bendruomenė gali neišgirsti ir nepamatyti, nu, tai, kas jiems yra svarbu ir kokie įsipareigojimai dar turi būti padaryti. Nes žinot, kai yra labai didelis rinkinys su labai daug ir ne visi sugeba ir tą vadinamą finansinę analizę padaryti, bet manome, kad tai yra arčiau. Aš su jumis sutinku ir turbūt niekas ten labai smarkiai tų finansinių ataskaitų ir neskaitys, bet juk žiūrėkit, jeigu finansinės ataskaitas būtų galima padaryti anksčiau, tai tadagi turbūt niekas neprieštarautų, kad tie dalykai būtų sujungti į vieną ataskaitą, ane? Yra dalis, kurioje, nu, yra kažkokia retorika, ane, kažkokia informacija ten, ta, kurią žmonės supranta, yra šalia finansinės ataskaitos ir jų dokumentacija, kur jau ten turbūt studijuos daugiau ezoterikai, ane, tai yra tie, kam ta informacija yra lengviau įkandama. Tai dabar vienintelė problema yra ta, kad finansinių ataskaitų balandžio pirmai savivaldybės negali padaryti, dėl to mes turim tokius du išsiskiriančius, iš esmės, išsiskiriančius dalykus, ar ne taip? Iš ties, tai taip. Jeigu viskas būtų vienu metu, galbūt viskas būtų ir tvarkoje. Bet gal čia ir vidaus reikalų viceministrė galėtų pasakyti, nes praktiškai yra labai daug dirbusi kartu ir savivaldybė ir žino, kaip įmanoma balandžio pirmai padaryti tas visas finansinės ataskaitas. Matomai, kad nelabai dar. Ir va čia ir yra ta problema. Bet aš išsakiau savivaldybių nuomonę ir joms tas yra tikrai labai svarbu. Kadangi nežinau, ar dar turėsiu galimybę pasakyti, yra dar vienas dalykas, ko mes labai norėtumėm, kalbant apie vietos savivaldos įstatymą, kad nebūtų teikiamos, čia jau būtent 16 straipsnio antros dalies 19 punktas, kad nebūtų teikiamos atskirai administracijos direktoriaus, biudžetinių, viešųjų įstaigų ir taip toliau atskiros veiklos ataskaitos, kurias turėtų tvirtinti taryba. Mes galvojame, kad tai yra tikrai perteklinis dalykas, turėtų būti visų šitų įstaigų ataskaitų rinkiniai. Ir tame rinkinyje matytųsi tikrai, kas yra daroma, kas padaryta kartu ir administracijos direktoriaus veiklos tame matosi, nes ta veikla labai susieta ir tokia ataskaitų rinkinį tvirtintų taryba. Tai ačiū, aš turiu pasakyti, kad čia mano turbūt išsilavinimo spraga buvo, bet aš buvau labai nustebus, kiek dalykų yra tvirtinama tarybose, nesuprantu kodėl. Nes iš esmės taryba yra atsakinga už savivaldybės kaip tam tikro vieneto ataskaitas ir turėtų tvirtinti konsoliduotus rinkinius. Taip pat kaip Seimas netvirtina mokesčių inspekcijos finansinės atskaitomybės, nes o kodėl turėtų. Tvirtina konsoliduotas ataskaitas valstybės ir ten visa tai yra sudėta. Tai čia manau, kad tikrai nėra ginčio ir tą tikrai reikia koreguoti. Gerbiama viceministrė, ar jūs galėtumėt pasijungti diskusiją? Taip, laba diena, gerbiamieji komiteto nariai ir gerbiamoji pirmininkė. Tikrai, žinokite, mes to klausimu irgi daug diskutavome, analizavome. Ir ačiū, kad rastas tas kompromisas, nes mūsų, kaip VRM nuomonė, tikrai meras turėtų informuoti bendruomenį, visuomenę už veiklą atsiskaityti, kad tikrai jaustų tą atsakomybę, tą reiškia visus metus, kągi jis ten tokio gero nuveikė. Aišku, sutinku su tuo ir su gerbiamoji komiteto pirmininkė, kad gal ta ataskaita turėtų eiti kartu su finansiniais rodikliais. Nes, kaip jūs ir sakot, meras pateikė savo ataskaitą be finansinių rodiklių, nu, aišku, su finansiniais rodikliais, gal tik tai finansiniai nebūtų tokie galutiniai, kadangi čia ankstoka, pagal mano praktiką. Tai ar girdit? Čia iš viso. Taip, girdim, aš tai girdit, aš ir galvoju, tokia tyla, gal čia manęs nieks negirdė, aš viena sėdžiu.
Tai dėl kompromiso tai labai gerai, tik tai sakau, mūsų tokia nuomonė, kad tikrai gal ankstoka dėl tų terminų, tik tai nematomės čia, aišku, dabar išeities, ar čia galima būtų kažką tai koreguoti, kadangi aš matau, kad čia yra visas paketas, visa schema su tom datom ir čia tikrai yra rimtas dalykas, tai to klausimu netgi nežinočiau, ką ir pasakyti. Tai va, vienintelė dabar tik tai matau dėl terminų. Taip, tai iš esmės nebūtų čia didelės prieštaros turbūt sujungti viską į vieną ataskaitą, bet bėda yra ta, kad finansinės ataskaitos taip pat nepasidaro, taip? Jo, gerbiama pirmininkė, bet dabar aš matau, kad čia pas mus irgi bus eilė tokių naujienų pasikeitimo, kad netaryba tvirtins, jo, dabar tų visų. Tai tada tokiu atveju tikrai būtų galima visą tą daryti pagal jūsų pateiktą grafiką. Kai įsigalios tie visi pakeitimai. Nes dabar matot, kai kiekviena įstaiga turi per tarybą patvirtinti savo tą ataskaitą, o taryba renkasi vos ne vieną kartą per mėnesį. Aišku, čia laikia viską mes užtrunkam su ta visa procedūra. Bet tai, jeigu ataskaitų tvirtinimas būtų supaprastintas, tai reiškia... Taip, tai aišku, čia tas galėtų sutrumpinti tą laiką. Taip. Tai čia sprendimas. Jo. Čia sprendimas. Jo. O jūsų pasiūlytas variantas tikrai už, kadangi turim ne tik tai įvertinti finansinius rodiklius, bet ir susieti su mokomumo, efektyvumo, naudingumo. Tai čia, aišku, mes už tą dalyką ir iš viso aš už tai, kad mažinti tą, reiškia, administracinį naštą ir kuo mažiau būtų to ataskaitų. Jo, kad būtų viena kažkokia tai rimta ir iš tos ataskaitos būtų nauda, kaip sakant, ir valstybė, ir visuomenė. Tai ačiū labai už labai konstruktyvų požiūrį. Tai aš manau, kad tada mes dirbam tą linkme darbo grupėje toliau, kad jeigu iš tikrųjų tas kaskadavimas ataskaitų, kur dabar taryba tvirtina, tiesiog nusiima nuo tarybos galvos ir taryba tvirtina tai, ką turi tvirtinti, tai yra valstybės ataskaitas konsoliduotas. Jeigu mes telpam į terminus, tai mes puikiausiai galim dalyką sujungti. Taip. Tai jeigu net ne dabar, tai tada 22 metais ar kada nors, nu, ta prasme, jeigu reikia pereinamojo laikotarpio, tą galim irgi įstatymą sudėti. Ir aš nematyčiau čia kažkokių labai didelių prieštaravimų, man atrodo, mes čia puikiai sutarim. Tai dabar liko mum tik tai klausimas dėl vyriausybės ataskaitos, ar mes turim ką nors iš vyriausybės kanceliarijos? Kažkas trukinėja, bet girdžiu. Tai labai diena, dar kartą, Arminas Vačiulis, esu prisijungęs. Nu, tai visą kanclerį papasakokit mum, tai kokia prasmė yra turėti dvi ataskaitas, kai galima turėti vieną? Tai gerbiama pirmininkė, man papasako, turbūt nebūtų sunku, nes iš tikrųjų vakar vyriausybės kanceliarija atsakė į audito komiteto raštą, siūlant konsoliduoti šias dvi minėtas ataskaitas. Mes tikrai labai rimtai analizavom, kreipėmės į finansų ministeriją, jos išvados. Šiandien kolegė iš finansų ministerijos pristatė taipogi gana išsamei tą problemą, ar kaip jį pavadinti. Na ir klausimas buvo svarstamas užvakar vyriausybės neformaliame pasitarime, kur nebuvo taip jau tiesiogiai pritarta tuo ataskaitų konsolidavimui. Kaip matot ir tam rašte turbūt, tikiuosi gavote, jog tie argumentai dėl ko... Taip, visų pirma, reikėtų pasakyti, tam tikro dubliavimuose be abejo sunku išvengti ir jisai yra. Tai na, tos turinius galbūt galima dar labiau išgryninti ateity, bet kodėl na, tas pritarimas nebuvo gautas vyriausybės pasitarime, tai turbūt svarbiausias argumentas, kad metinį pranešimą Seime Respublikos prezidentas skaito balandį ir iki to laiko vyriausybė mano, jog reikėtų jau turėti ir vyriausybės ataskaitą pateiktą Seimui. Kita vertus, jeigu konsolidavus abi ataskaitas, tai šiuo atveju Seimui svarstymui konsoliduota ataskaita būtų teikiama jau metų viduryje, na, kas irgi jau šiek tiek laiko požiūrio. Galbūt ir vėloka, kalbant apie praeitų metų rezultatus. Tai gal tiek trumpai. Bet tai pataisykit, jeigu aš klystu, valstybės ataskaitos bus pateiktos iki gegužės pabaigos, Ingrida, teisingai.
Gegužės 25 dabar numatytą projektą. Tai jeigu tai yra gegužės 25, nu tai aš suprantu, konkurencija su prezidentu yra šventas dalykas, bet vis dar įmanoma yra padaryti taip, kad vyriausybės ataskaita būtų pateikta prieš prezidento pranešimą. O kokia čia praktinė problema? Nes, nu, paaiškinkit man logiką. Dėl ko vyriausybė dirba, mano įsivaizdavimu ir turbūt jūsų įsivaizdavimu taip pat. Nu, vyriausybė dirba dėl valstybės pažangos. Nes tada kokios vertės yra valstybės pažangos ataskaita, kuri ten kažkur su kažkokiom finansinėm ataskaitom bus pateikta, ten po prezidento niekam nerūpi. Tai juk čia ir yra pagrindinis vyriausybės uždavinys. Tai gal tada ieškokim tų terminų, kurie susidėliotų taip, kad, nu, kad būtų kažkokia logika, kad nereikėtų ten su prezidentu dėl dėmesio konkuruot. Bet vis dėlto, nu, negali būti dviejų ataskaitų tuo pačiu klausimu su mėnesio tarpu. Gerai, apie reikia dviejų mėnesių, nes... Per du mėnesius praeitis pasikeis. Juk ataskaita yra apie praeitį, ne, ataskaita yra apie praėjusius metus. Aš tiesiog komentuoju už vakarykštį vyriausybės sprendimą, bet aš nemanau, kad... Mes negavom atsakymo kol kas, kiek biuras mane informuoja, nes aš tikrai nemačiau, bet ir biuras dar nėra matęs, tai čia kadangi gal nuotolyje sėdim visi uždaryti, tai truputėlį kanceliarija Seimo užvėlinus yra pasidalinimas su gautais raštais, tai bet ačiū, poziciją supratom. Ir vis dėlto dar bandysim atkakliai ieškoti kažkokio sprendimo, kuris leistų tą popierių malūną vis dėlto kažkaip sumažinti, nes ir popieriaus gaila, ir tribūnos gaila, ir tikrai laiko, kurį iššvaistom atsiskaitimams gaila, ir va su savivaldybėm atrodo sprendimą randam, tai būtų gerai rasti ir su vyriausybė, nes man atrodo, kad sakau, kad tai, ką jūs minit, nu, kur aš galiu kaip politikė suprasti tą problemą. Bet nežinau, ar tai yra neišsprendžiama problema. Tai ačiū vicekancleriui. Ar kas nors iš komiteto narių turėtų kažkokių klausimų? Palauk, dar pasižiūrėk. Gerai, 100%. Negirdžiu. Nematau. Tai tuomet gal fiksuojam klausimų rezultatą tokį, kad šiandien pasiekėm progresą savivaldybių atskaitomybės srityje, ieškosim konkrečių formuluočių, kurios leistų padaryti tai, ką kalbėjom su gerbiama Roma ir su viceministre. Ir tada mes darbo grupiai, turbūt Audrone, vis dar pabandysim paieškoti tokio sprendimo, kad nu, ir vyriausybės ataskaitų būtų daug, to būtų kažkoks konsoliduotas, normalus vaizdas, o kaip ten su tuo prezidentu išsiaiškinti santykius, tai irgi kažkaip gal atsiras kažkoks termino prasme geras sprendimas, kuris leistų tą padaryti. Tai ar galim fiksuoti tada, kad bandom, jeigu pavyks iki kitos savaitės tą padaryti, jeigu pavyks, tada kitą savaitę tvirtinsim išvadas dėl paketo. Fiksuojam. Prieštaravimų nėra, tada, kadangi Petras taip ir neatsiliepė, tai jį fiksuojam kaip nebalsavusi dėl valstybės kontrolės, o bet visiems išvadas patvirtinam, ta prasme, kvorumo pakako ir išvadas esam patvirtinę. Tada šiandien posėdį kaip ir turbūt galim baigti. Truputėlį dar norėčiau įsiterti, jeigu yra komiteto nariai likę visi kvorumas. Agnė, jūs esate? Agnė yra, matau. Nes sprendimas dar vienas yra iš praeito komiteto posėdžių dėl ūkio subjektų veiklos priežiūros, kur pasiūlom vyriausybė įsivertinti veiklos priežiūros efektyvumą. Yra pridėtas komiteto nariam, buvo išsiųsta susipažinimui. Tai jeigu pritartumės... Mes buvom sutarę tada, kada klausėm ataskaitą, kad taip. Protokolo darbo tvarka, tai tik tai formaliai nebent patvirtinti, tai jeigu niekas ten pastabų neturėjo, man atrodo, dėl projekto. Jie neturėjo. Tai ačiū labai, tada pasitvirtinam, nes kvorumą turim tikrai dar ir galim tą padaryti. Ja. Tai tuomet iki pasimatymo erkės to pasimatysiu, o visiems kitiems geros dienos. Ir informuoju, kad iš vyriausybės ką tik va dabar prieš kokį 30 minučių įkrito į mūsų sistemą atsakymas, tai persiusiu išvadų rengėjams. Jo, tai tiesiog mes tiesiog padirbėsim atskirai. Tai ačiū visiems ir geros dienos. Ačiū. Geros dienos. Visą gerą. Iki.